Nu čia dabar. Voriukas įsitaisi. Eik iš čia. Aš tuo išmaudysiu. Aš greitai. Va, vaikai, dabar, kai balti žmonės būsit. Oi, čiobreliai, sako imunitetui labai gerai. Gerkit, vaikai, į sveikatą, 100 metų gyvensit, 100 metų nesirgsit. Jo, va čia tai mano žmogus. Kai dar jaunas buvo, tai gražus per velnę vyras buvo. O toj kitoj tai mes Sibire, Jakutske. O ten tai gyvenimėlis. O ten tai gyvenimėlis buvo. Žiūrėkit, ačiū labai už arbatą. Bet mums dar 6 vietas šiandien aplankyti reikia. Eikit, vaikai, eikit. Įdirbkit, į sveikatos jums. Į nebijokit, apie Sibirą daugiau nepasakosiu. Šitą Sibirę ten šalta buvo. Vaikeli, gal kotletukų valgysi? Ne. Ačiū, ne. Tai gal tavo draugas norės? Ką? Gal draugas tavo norės? Kotletukų. Grįžt skaitliukus nurašęs, paklausim. Tu, vaikeli, tik niekur nepabėg. Tuoj valgysim. Aš nuskinsiu žiedą, puikų astro žiedą, paskutinį žiedą drumzlino rudens. O kaip sikisi burbės išvirė. Nu, toks didelis vaikas nenori valgyti. Valgyk, sakau. O tai tu čipsų, tų visokių picų, tai kaip bebrus ryjat. O jau močiutis, kotletukai tai nenorit. Rupečka tu. Valgyk, sakau. Ryk. Laukia 50 laipsnių. Sušalsi. Ryk. Ryk, sakau, ryk.
Ryk, durnelį, tu ryk. Nu, baigs jaudytis. Valgyk. Nu, valgyk, sakau. Nu, į kur tu dabar šliauži? Nu, tik atėjai ir išeini. Nu jo, tipinė močiutė, nepamaitinus neišleidžia. Atlėkė busilėlis, pamačiau, atnešė nešulėlį, paėmiau, suspindėjo. Saulėlė pajutau, nušvito laumės juosta, atkirpau. Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater.